JAV Kongreso tyrimų tarnyba arba angliškai US Congressional Research Service šių metų sausio pabaigoje paskelbė ataskaitą apie JAV karinę ir kitokią pagalbą Ukrainai. Joje pateikiama detali informacija apie iki sausio 25 dienos suteiktos pagalbos apimtis ir struktūrą. Jungtinės Amerikos valstijos yra daugiausia lėšų Ukrainai skyrusi valstybė. Nuo 14 iki 23 sausio 25 dienos JAV įsipareigojo skirti Ukrainai daugiau kaip 29,9 milijardo dolerių saugumo paramos. Tame tarpe nuo atviro karo pradžios 20 vasarį 27,1 milijardo dolerių. Nors JAV kongresas yra priėmęs vadinamąjį lendlyzo įstatymą, jis iki šiol nėra naudojamas. Didžioji dalis ginkluotės ir kitos paramos yra teikiama naudojant vadinamosius prezidentinius atsargų sumažinimus, arba angliškai Presidential Drawdown Authority, pagal kurios JAV prezidentas gali leisti nedelsiant perduoti sąjungininkui prekes ir paslaugas iš JAV atsargų, neviršijant teisės aktuose nustatytų finansavimo limito, reaguojant į, cituojant, nenumatytą nepaprastą.